Labadiena, gerbėmieji žiūrovai. Šiandien mes štai šiame mieste, Radviliškė, Radviliškio sporto arenoje, bet šiandien... Ataka, Andrius Kaulinės, netikslumas ir dar vienas smūgis į vartų plotą. Galėjo. Tomas Lomaičius buvo geresnė vietoj. Čia dar viena pražanga ir šeštoji pražanga nenori. Ta turbo transfers viltis ir jinai pasiteisina. Reaguoji, smūgiau dvildylis. Ir čia pirmasis įvartis. Iš pradžių net suabejojau. Donatas Paulauskas priima komandos draugų sveikinimus. Kamuolys taip iššoko iš vartų. Nemačiau ypatingai gerai. Dabar jau panevėžiečių pusė vyksta žaidimas, spaudžiamas ten Radvilas Jokubonis ir atrodo, kad į galvą pataikė. Na ir dar kartą Audrizdylis, vienas smūgis atrėmė, prieš antrą yra bejėgis Donatas Paulauskas. Galingų smūgių į viršutinį vartų kampą, dvigubina savo ekipos persvarą ir panevėžys pirmauja jau 2-0. Na, čia irgi nėra mažai ir net 7 kartus pražangos užfiksuotos buvo turbo transfer žaidėjams. Bene aštriausia kol kas turbo transfers ataka. O čia ir įvartis. Įvartis atrodo į savus vartus. Turbo transferis švelina skirtumą 2-1 ir vėl epizode aktyviai sudalyvavo Arnas Levanauskas. Matome jį savo ekranuose. Tai pažiūrėsime turbūt epizodą. Pirminsiu, kad Donatas Paulauskas ir antrą įvartį mušė nuo 10 metrų žymos. Čia pavojinga situacija ir 2-2. 2-2 Tomas Gulbinski. Gražus epizodas. Puikiai suvaldė kamuolį Tomašas. Aišku, klausimas, kur buvo gynėjai. Čia išmuštas kamuolys Eduardo ir... Nes netgi dabar jau nesvarbu, kad... 7 kartus prasižengė Vilniečiai ir čia tarsi iškirdė mano tuos Mikelnė, na, žiūrime. Ir Audrius Dilys reaguoja į smūgį. Toks žaidėjo ketvirtas. Čia perimtas kamuolys. Du žaidėjai ir galingas smūgis po skersiniu kiša kamuolį. 17 numeris Matas Siaurusevičius, o viskas nuo šios klaidelės. Prasidėjo, dar atrodė, kad ne visai pavyks išnaudoti tą klaidą. 5 kartus. Čia dar puikiai situacija. Šiame kelnie. Na, Panevėžys pirmavo 2-0. Atrodo, viskas aišku čia, kaip kiek nedaug trūko Andriui. Viskas prasidėjo. Nuo Jono Lebedevo įvarčio įsubuosius vartus. Ojojoj. Aivaras Meškinis vėl. Minučių antrajame kelnie. Bet kuriuo momentu viskas gali pakrypti ir į vieną, ir į kitą pusę. Jo lab, kad panevėžiečiai dar lygina rezultatą. Tomas Alamanavičius likus nepilnom 5 sekundėm. Užbaigė gražią komandos draugų kombinaciją. Ir rezultatas tampa 3-3. Eduardo Paulauskas. Žinauskas su Eduardo ten keičia pusę. Eduardo įvirpsta. Gerai sužaidė Panevėžio ekipa. Dėlioti, sutvarkyti vartus, pasitikti juos į vietą ir tęsti. Susitikimą čia, kaip klysta turbo transferio žaidėjai. Tas kamuolys, tiesa, Panevėžiečiai kovoja ir laimi dvikovą. Čia Jokubonis. Na, gražiai bandė efektingai sužaisti Panevėžio ekipa, bet viskas baigėsi tuo, kad gaudo kamuolį Arnas Levanauskas varžovo aikštės pusė, puikiai jį suvaldo ir muša 4 įvartį į Panevėžio ekipos vartus. Na, čia žiūrim, matosi Rusevičius perdavimas, na, puikiai. Rusevičius būdo aikštelė. Mūgis į vartų plotą, bet ne pats stipriausias, o čia gali būti pavojinga ir 5 įvartis. Arno Levanausko perdavimas ir Matas Jaurusevičius 5 kartą siunčia kamuolį į Panevėžio ekipos vartus. Viską pradėjo Audrius Dilys.
Dviem rankom, kaip gerai praėjęs tas pradinius. Tas dešiniojo krašto, puikus perdavimas Matui Siaurutevičiui ir rezultatas tapo 5-3, o čia iš karto atsakas keičia skraidančių žaidėjų vartininką panevėžiečiai ir puikus perdavimas Rokui Lazdinauskui, žiūrim dar epizodo pakartojimą ir ten ir įmušė įvartį beje tada. Rezultatas tapo 5-4, toliau turbūt transferis gan sėkmingai susitvarkė, o čia dar muša vieną įvartį Andrius Kaulinės ir tai reiškia, kad šių rungtynių nugalėtos jau aišku. Liko 10 sekundžių, čia žiūrim epizodo pakartojimą, Kaulinės techniškai susitvarkė ir Vilniaus turbūt transferis laimi šias rungtynės, rezultatų 6-4, įdomios atkaklios kovingos rungtynės.